Tai yra didžiausia gėda ir man labai gaila ir skaudu ir liūdna dėl tų žmonių, kurie atėjo mūsų palaikyti, o mes atrodėm kaip pirmokų komanda. Neturiu daug ką pasakyti iš tikrųjų. Na ir dabar turėsit 8 dienas iki paskutinių rungtynių, turbūt bandysit nuteik komandą, kad reikia prieš sirgalius atiduodoklį. Aš esu jau minėjęs, ar treneris turi nuteikinėti žmonės, kurie dar nori kažką tai krepšinėje pasiekti. Man atrodo, žaisdami Pasvalyje, jie turėjo visas sąlygas tobulėti ir treniruotis ir kabintis į krepšininko karjerą ir taip toliau. Tai aš nemanau, kad aš turėčiau juos nuteikinėti ir motyvuoti, kad jie žaistų ir kad jie atiduotų visas jėgas aikštelį. Geros nuotaikos, geros nuotaikos. Skau, žaidžiam šitą sezoną, atskau, ne vieną kartą, skau, kai amerikietiškose kalneliuose turėjom didžiausią pralaimėjimą 40 taškų, šiandien sugebam 40 laimėti prieš Pasvalį, kuris laimėjo prieš Klaipėdą. Nu, įdomus čempionatas, galiu pasakyti, aš nežinau, nuo ko čia priklauso, meistriškumas, nusiteikimas, nežinau. Aišku, mes šiandien važiuodami šnekėjom, kad mums šitą pergalį labai svarbi, nes žinom, Kėdainiai, jeigu 2 rungtynės laimi, tai jie gali mumi nedasivyti ir nepatekti. Dabar, manau, mes davėm tą užduotį Kėdainiam jau sunkę, nes jiem reikia išvyko laimėti visas rungtynės. Tai, manau, minimum tas toks jau gal galima sakyti kažkaip ir įvykdytas tas uždavinys. O kai bus, tai bus. Nuo Mažeikių priklauso, aš manau, kad mes dabar dasivijom. Tai galim dar pakilti irgi 7 vietos. Ta Pasvalio pergalė prieš Neptūną nebuvo, na gal išgazdinusi netinkamas žodis, bet taip privertusi šiek tiek galbūt irgi sunerimt, kur varžovas tai, negali žinot, koks bus. Tai mes ir šnekėjom, jiem dabar jie atsipalaidavė, jie mato, juos neslėgė joks įtampa, žino, kad jiem, nu, kaip sakant, jie nepakils jau ten, dėl garbės gali žaisti. Tai, aš sakau, šiandien mes ir važiuodami, mes labai akcentavom tą dalyką, kad turim agresyviai žaisti, bandyti rizikuoti ir aš manau, tas dalykas pasiteisino, bet, nu, žinau, tokių rungtynių, kai šiandien 30 asistų, 150 efektyvumas, žaidėjai, nu, visi pelnė taškus, visi pataikė, nusimetimai tikrai buvo, aišku, kai sako, kai varžovas leidžia, taip žaidė, bet šiandien man buvo tokių labai, nu, tikrai, gal per sezoną mažai jau buvo labai tokių fainų dalykų, kur žmogus gavęs, gali mes nusimeta savo draugui tas metą. Nu, sakau, tokias rungtynės kartais gali ir pralaimėti, jeigu tu žaidi stanuotai, kad tokia su puolimu tokiu. Tai aš galvoju, šiandien tikrai buvo tikrai geros rungtynės. Kėdainiai jums buvo atmetę 116, nebuvo noro pagerinti ne, tą rezultatą ne, ar apskritai sezono geriausia pasiekti ir Juventus tą 119 pagerinti? Ne, mes apie tai negalvojom, pasišnekėjom, kad ir mes galim, bet nu, su Kėdainiai, žinot, ten tikrai buvo tas, kaip sakant, tas tokios rungtynės, kurių net nesinori, aš net nesupratau, kaip mes ten žaidėm. Nu, tikrai nesupratau, nes mes bandėm ir taip gintis, ir taip, ir, nu, absoliučiai niekas nesigavo. Absoliučiai. Po rungtynių mes labai akcentavom tada tas rungtynės su Mažeikiais, nes mums labai svarbios Mažeikiuose buvo ir mes jas laimėjom. Tai aš galvoju, tas toksai pasąmoniai žaidėjom, kad jau jie 8, kad jie atkrintamasis pateko, aš galvoju, gal tas net kažkiek davė savo. Jeigu tai buvo, nu ką, padarysi, bet šiandien reiškia, jie suprato, kad mums reikia pergalės. Na ir pabaigai atskleisit priežastį Tauras Jogėlą, kodėl nežaidė? Trauma. Aš sakau, šiais metais, kaip sakant, yra. Mes turbūt labai retai žaidžiam visą pilną sudėtim. Nes tikrai, aš manau, buvo labai nervingas ir sunkus etapas, kai žaidėme etapą šitoj taurėje ir tikrai rotacijos neturėjom ir manau, tie žmonės, kur žaidė labai daug laiko, žaidė tas, jie buvo, kaip sakant, jau persisoti net to krepšinio, nes tikrai buvo nuotaikos nekokios viskas. Dabar manau, čia mes turėjom tą duobelę su Kėdainiais, nu, Žalgiris, ką duobelė, nu, 40 ir ten kiek taškų, nu, kaip ją pavadinsi. Be Žalgiris, manau, savo pasistatęs, jeigu užduoti, daugam gali 30 atskaičiuoti ir daugiau. Tai va, tai aš, faina, aš manau, su Rytu mes tikrai irgi neblogai žaidėm, laikėmės tuose rungtynėse,
ten viskas trenerį pašalino biškį. Na, tai manau, ten gavom 3 taškus ar kas. Tai va, tai va, tokios tokios.